Daug kovos, matas Jūcikas, nepasiduoda. Perdavimas Pipyrui, be pražangos, du taškai. Jis. Šimtas sekundžių lieka šios dienos rungtynėse, čia metimas iš toli. Tas rungtynės nuo 17 valandos rodys ir TV6 kanalas. Laurynas Beliauskas prieš Sabeskį. Perima kamo Rytis Pipyras ir deda jį iš viršaus. Na, štai toks, greičiausiai paskutinis akcentas šiuose rungtynėse. Bet matome, dar nusteikia ir paspausti šiauliečiai klaipėdiečius.